Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruoti savo mieste. Ritmas dešiniai rankai gana paprastas, nesudėtingas, grojamas labai ramiai. Užgaunamos bosas, trečia styga, pirma, antra kartu ir vėl trečia. Kad paįvairinti šitą ritmą, kartais galima grįžtant vietoj trečios stygos užgaut bosą ir vėl grįžti naują bosą. Kaip tai gautųsi? 2, 3, 4 ir vėl. Tai sustiprina grįžimą į pagrindinį bosą. Nes jeigu norim visiškos ramybės, grįžtam į trečią. Norim paįvairinti, šiek tiek ekspresijos, grįžtam į bosą. Ir galime tai varijuoti. Vieną kartą taip, kitą kartą taip. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Ypač gerai varijuoti, kada turim akordus G, kada bosė yra ir šešta. Nes galime grįžti tiek į ketvirtą, tiek galim grįžti į penktą. Paryškindami daugiau bosų. Nes gruot šitą ritmą visą dainą nekeičiant dešinės rankos pirštų, šiek tiek gaunasi monotonija. Tad galime paįvairinti bosam. Labai nedaug. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.